Šiandien susitinkame jau antrajame Čiobrelių kieme Panemunėje, Piliakalnio papėdėje. Jau pirmaisiais metais, tai yra pernai, kuomet minėjome kraštiečio poeto Vytauto Šavelio 90 metų sukaktį, jau tuomet tikėjausi ir virpėjo tokia mintis, kad galbūt Panemunėje poezijos šventė taps tradicinė, tai būtent Čiobrelių kiemas, ir atrodo, kad svajonė pildosi. Štai jau šiandien susitinkame antrajame renginyje, kuris šiemet yra skirtas žoliniai, žolinė šventėje, kuri yra minima šiandien visoje Lietuvoje. Ir poezija, poetinis žodis taip pat bus skirtas būtent šiai progai. Ar Čiobrelių kieme jūs pirmą kartą? Pirmą kartą, dėja. Ir dabar džiaugiuosi, kad mane čia pakvietė, nes vis tiek man artimesnė. Čia man artimiau, todėl, kad aš esu agronomas ir vis tos augalus visada labiau iškeli į pirmąją vietą. Net kartais ir pavadindavo mane augalų gamtos poetas. Tai yra, ir čia galbūt ne veltui mane ir čia ir pakvietė pabūti. Nes aš kaip ruošiau pačią pirmąją knygą, ir atnešiau rankraštį į Rašytojų sąjungą komisijai. Ir tada, kada mano pamatė ciklą, didžiulį ciklą augalų vardai, ten įvairūs augalai, ir pamatė, va, jau yra knyga. Ir man tada su Albinu Bernotu iš didžiai nunešėm tą knygą į Vagą. Ar esat sukūręs eilėraštį apie čiobrelius? O dabar ir bijau pasakyti. Apie čiobrelius gal ir netikrai, gal ir neparašiau. Dabar reikėtų mano tas didžiulis ciklas, jau matai, jis kada parašyta, 75 metai. Tai dabar reikėtų jau pavartyti ir gal ir atrašyčiau. Gal ir yra, bet bijau pasakyti. Nenoriu, kad tai tikrai yra, sakyti. Eisim, pasiesim senelių kalną, kartosim viską vėlį iš pradžių. Taip dūs gebitės, taip čiulba paukščiai, plaukioja vėlės virš seno kalno, kliudios nedrasios, dairosi paukščiai, čiopro žiedelio, boružės delno. Taip skaniai uodžia čiobrelių kvapą, kieme pasklinda jo aromatas. Girdim poeto šneką, kieme čiobrelių rytmečio metą. Į nemunėlių tamsų į veidą srūva mėnulis tyliai naktį. Tai ir čiobreliai kieme nuščiuvę. Bijo sidabro žvaigždės netekti. Ir aš dar noriu užbaigti savo pasisakymą vienu senu eilėraščiu. Mes iš rūtų, mes iš mėtų, mes iš pinavijų, iš to baltojo jazmino, kur žiedais nulyjo. Mes iš Nemuno, Dubysos, mes iš Nemunėlio, iš parimusių prie kelio, beržo svironėlio. Mes iš žalio lino krašto, lietumi bučiuoto, iš švelnios, tylios lopšinės, dar neišdainuotos. Ačiū. Angelų giesmė, ramybė žmonės, mes prie laimės kalno dideliai eiliai, o krauju paženklintoji duona, neįstrigs gerkliai, mūsų Nemunas, sunkus ligonis, kur mes bėgame be apdugnė taip arti, nors dabar, kai vėliai ruošiamės kelionėn, būkime šventi. Būkime šventi skurde, nelaimė ir laimėje kasdieną.
kad galėčiau pavadinti šventą ir tave. Negyvenkime be Dievo. Mums lietuviams, kaip ir Dievas vienas, Lietuva. Žmonės